Labas visiems. Aš su tokiu vaizdu startuosiu šiandieną. Čia ir megojau. Čia tokia kaip ir užgyvenvietės vieta. Bet vakar tą namą nemačiau naktį. Toks smagus parkelis prie tvenkinio. Ten dar va miškelis ir panašiai yra. Plaukia čia didelės dabar žuvys, įdomu stebėt. Tik labai nepriplaukia prie pat ar tik krantą, bet iš čia matos toliau. Tai va, tai šiandien važiuojam link Zermatt. Žiūrėsim į gražius vaizdus, mėgausimės dieną, kalnais ir viskas. Pasižiūrėsim, kaip kas bus šiandien vėl. Kokio nuotykį šiandien laukia. Nu va, keli lydi ištisai kalnai, aš iš ten dabar važiavau. Tai dabar tiesiai link Zermatt ir va, su tokiais kalnais. Va, kaip atrodo upė be vandens. Tai va, šiaip pakyla va, iki viršaus. O sraigtasparnis irgi labai dažnai kalnos pamatysi. Skrenda ir skrenda. Tenai viršui yra Matterhorn viršukalne. Piramidės formos. Labai labai lankytina vieta. Bet čia visą laiką į kalną ir tikrai ilgai 3 km. Tai matysim, kaip čia seksis. Gali būti, kad nespėsiu šiandien iki kol šviesų. Nes jau 4, dar montavau vlogelį. Dar tvarkiau reikaliukus, užsivėlinau. Tai va. Super. Dar va, vanduo. Kepina tai nesveikai. Eina savo. Kol kas pavyksta minant kilt. 6, 8, 10. Gerai. Patinka man, kaip taip yra. Vėl krakliukas. Žiūrėkit, koks krakliukas. Opa, nepravažiuoja. Jau netoli. Labai gerai. Pakelia apačią, nes tam bordiūras yra. Tai kad nekliudytų. O, su kokiam problemam susiduria. O dabar važiuoja. Pavyks ar nepavyks? Na. Jo, super. Pumpuojam. Dirba, kojytės. Va, dar koks krakliukas. Gigantiškas. Ir jis mačiau, taip eina žemyn. Tai kas ne toj pusėj. Tai va. Kylam į tokį kalniuką. Gerai šiandien. Dar tiputėlis. Dar vienas krakliukas. Belė kiek jau daug ir jie tokie gigantiški. Mano tikslas jau tenai, bet debesis slepia trikampę formą, nu. 2 miestukai liko įveikti. Ir bus Zermatas. Dar vienas. Ant galo sunkiausia.
Matot, ten viršui ledynas. Ir sniego pilna. Atvarau aš tos slėnių, va. Taip į viršų, į viršų. Padoras dar kelias, tik ant galo 12%. Tai jau nelabai. Ten dar kriokliukas matas. Ledynas, kalnai. Nu ir Zermatt jau tuoj. Ir čia liko vienas miestelis, bet tai gaila labai, kad debesis. Ir žiūrėjau, oras ir rytoj rado. O debesis, o čia šiandien lyjom, man atrodo. Bet po to saulė švietė. Tai čia keičios orai, man atrodo, labai dažnai. Apsiniaukė ir viskas. Melnės. Orai rodo, kad tuoj lis va 8 valandą vakaro. Tada lis rytoj visą dieną. Ir porytlis. Net nežinau. Dar rodo 5 km iki Zermatt miestelio, tai dar ta kelias ir, tai manau nuvažiuosiu, neįsivaizduoju. Bet tikriausiai viršūnės nepamatysiu šį kartą. Nes blogi orai ir reikia judėti toliau. Ir nieko čia nepadarysi, tokia yra gamta. Čia šaltoka visai. Buvau visai sušilus. Tai dabar norėčiau visai valgyti. Reik pasigaminti kažką, manau. Gal dar davažiuosiu iki Zermatto ir tada. Tuoj čia jailis. Jau ten kažkur turbūt ir lyja. Ten atein debesiukas. Ten tai saulytė. Tarp kalnų čia visada tai. Tai, nu jo. Gaila šiek tiek, įspūdingas kalnas, vienas populiariausias, realiai populiariausias šitą Austriją, sakau, Šveicarijoje. Tai va, nu bet ką padarysi, gaila. Tokie vaizdai, Zermattas. Bus tenai, va, tarp debesų, žiūriu, Matterhorn. 4478 aukštis. Daug statybų čia, žinokit. Na, aišku, yra ką čia veikti. Saukia geležinkeliai, takeliai. Va, tas Zermattas, tuščia žmonių nėra, dingia visi. Nu, kaip matosi, arba nesimato, šiek tiek matosi. Dabar reikia laukti, kol debesiukai praslinks ir gal netyskite ir pasimatysi vakarą. Tai va, reikia pavalgyti. Čia necaliukui padaryti tam. Užkilau, viskas, ramu. Šitą bažnyčią kaip atrodo, ten koplyčia viršui. Einu savo. Kalnų metelis grynas. Čia tai nenakvosiu, čia per daug visko. O leidžiantis dabar, pavyzdžiui, tai būtų dar gal ganėtinai gražu. Tai va šita vieta yra lankomiausia vieta praktiškai Šveicarijoje. Nėra aukščiausias, bet tiesiog labiausiai visų turistų mėgstamas. Aišku, čia žiemą galima ir slidinėti, vasarą čia visur pilno žygių galima pasidaryti. Nu, smagus toks kurortinis miestelis. Spėjau brangu čia. Suvalgysiu bananą su pudingu. Būtų gerai lėkštutę pasidėti prie tą jau. Jau net vienas vandens beliko. Barkilau 30 km beveik į viršų.
Bet taip normaliai buvo, kadangi ganėtinai nežiauriai stačiai kelios vietos buvo stačios, ten vedžiau, bet šiaip užmyniau, tai esu patenkinta savimi. O... Nu, pasimėgausim, gal čia dar nes, gali būti visko, o ten labai gražiai atrodo. Aina, ten debesiukai, ten šviesu, reik važiuoti tenai, manau, pavalgiau, apsirengiau, dar reik užsirmas kažką, nes bus šalta dabar, grįžinėt, bus visą laiką kalno, nes jį... Dabar realiai kokias 4 valandas šoviau viršų. Tai dabar bus šalta. Pačios viršūnės visiškai nepamatėm. Galim pažiūrėti per internetą, kaip jinai atrodo. Visšis tas, kad įsivaizduot, kadangi tai yra piramidės formos, tai... Palaukit va, aš pajungsiu. Va taip. Tai mes jo matom maždaug iki va čia. Pačio viršaus mes dabar nematom. Bet dabar matom. Tai va. Dabar pamatėm. Galim pažiūrėti. Jo. Noriu dar pafotinti gražius peizažus. Kilometrų. Kilometrų, kiek kilometrų? Bendram, 8,5,3, tai... Tai sudėtingai. O dabar bus smagu nuo kalno visą laiką leistis, gal keliose vietose bus dar įkalnė, bet tokie palyginusi šiandien, tai jinai neįkalnė. Čia daug statybų vyksta, tai aš manau, būtų smagu sugrįžti po kokių 5 metų ir pasižiūrėti, kaip čia viskas atrodo, nes tikrai... Daug statybų ir panašiai, tai manau bus pasikeitę. Šiali prabangiai. Atsigrūdau su viso vandu. Praktiškai šiaip galėjau palikti apačioj kažkur, pavyzdžiui, bet aš nežinojau, ar aš liksiu čia ar ne. Tiesiog galvojau, tikrai nežinau, plus maistas, aišku, buvo galima tik su priekiniais, pavyzdžiui, varyti ir viskas, be jokių galinių, nes galiniai pagrindė pas mane sunkiausiai sveria, bet kažkaip galvojau, gal dar čia liksiu nakvot, gal neliksiu, toksai buvo visokiausia abejonių, tai nežinau, kažkaip rodo prastus orus ir toj, manau, važiuojam toliau, sugrįšim kažkada, manau, pamatysim, nes į Šveicariją visai tikrai norėčiau sugrįžti, nes per šią kelionę tikrai visko aš nepaimsiu. Jau čia viską paim būtų geras kosmosas. Tai va, pavyko sėkmingai užkilti, džiaugiuosi savim, tikrai labai. Vakar buvo sunkiau. Bet nieko nesijautė. Šiandien gal buvo lengviau, bet jaučia šiek tiek keliai, šiek tiek nugarą, dėl to svorio viso. Bet matysim rytoj jausius, va čia įdomiausias dalykas. Kalnai kalniukai. Tai jeigu būčiau be dviračio, arba ilgesnė kelionė būtų, tikrai eičiau, pahaikinčiau į viršų. Bet čia jau tam haikui atskiros, manau, kelionės reikia. Čia reiktų rinktis kokį regioną, kažkurią pusę ir haikinti. Sunku pasakyti. I want to follow you and your travels around Switzerland. So I'm giving you your phone number to... I'm asking you to... Okay, I will give you. Okay. Regards from Zermatt. Woohoo! Nu jau, stemo, sutikau iš Argentinos vyruką, kuris tiesiog keliavo ir čianai dabar apsigyveno, dar bus čianai turbūt iki žiemos, ir susirado darbą, nes šiam labai patiko, ir jisai man pasiūlė nakvynę, ir sakau, aš negaliu, nes mano toks šios kelionės iššūkis, kad aš negaliu nakvoti nei hoteliuose, nei kempinguose, nei pasitę ant kambarį kažkur pas nepažįstamą. Nu, bet
Vau, wow, toksai, dar pakvietė alaus išgert, bet sakau, turiu mint toliau. Tai va, būna kelioniai, tikrai sutinki įvairių žmonių. Smagu paplepėti, tai nuo kalno nusileidom, šnekėdami. Tai buvo visai smagu. O dabar jau tamsėja, vakarėja, aš toliau keli ir pradėjau dalyti. Visur apsiniaukia. Pilo lietutis, užsivėlinau, atsistojau pastagaliu kažkokiam restoranui, čia hotelį. Nesuprantu, čia dar dirba, nedirba. Nes jaučiu, kad jau užslapsiu per tokį lietų, čia nieks nepadės. O man nusileisti reiktų, bet vis tiek šlapia. Tai čia aš jau visai greit nusileis, bet labai lyja. Tai nežinau net ką daryti dabar kol kas. Gal kol kas čia pasidėsiu. Po manęs neišvys kažkas. Prie staliuko va užmygsiu greičiau. Tai nežinau. Nes dar norėjau nusileisti žemyn, tai būtų jau atstumas numintas ir viskas, bet dabar tai nežinau. Va ką žinau, tai kad pavyzdžiui tiek Šveicarijoje, tiek Vokietijoje, tokiuose miesteliuose nieks nieko nerakina, kadangi yra saugu. Tai reiškia, kad nėra kamerų. Ir jeigu aš tyliai būsiu, nieks manęs nepastebės. Tai va, tai įdomu, kada lietus apsiramins. Nes man atrodo, aš ant šito krėslo ir negosiu šiandien atsisėdus. Visai patogus šiuk miestas.